trenerė, aktyvus toks futbolas, bet turbūt ne tokio rezultato atvažiavo. Atvažiavom ne tokio rezultato, kaip matėm pirmą kėlinį. Pradėjom gerai to, ko ir norėjom. Sukūrėm 4 progas, iš kurių įmušėm įvartį. Manau, privalėjom ir dar įmušti. Bet, kaip paminėsiu dar kartelį, kad po to sustojom, sakykime, kažkas patikėjo, kad jau kažkur gali nedabėgti, kažkur į dvikovą neįeiti. Ir galutiniam rezultatė turim, ką turim. Tai va, ką galiu pasakyti. Nu, esam kaip ta tikra labdaros organizacija, kur iš turtingų atimam, o bednesniem išdalinam, ar ne? Sakykim, lygiai taip pat ir aš prisimu labai daug atsakomybės už tai, kad, sakykim, leidžiu žaidėjams visiems pasižaist, kad kai kurie būtų laimingi, sakykim, ir po to pats nukenčiu galutiniam rezultate, turbūt reiks kažką keisti, kad kažkas nebūtų laimingi, bet pasiektumėm rezultatą. Galima sakyti, vyksta toks savotiška branda komandos, brendimas. Tai manau, kad kiekvienos komandose visi auga, tobulėja, stengiasi, aišku, neišvengsi klaidų, sezonas ilgas. Ir kaip šiandien matėm, grubi klaida mūsų, gan dvi gerai, kad antro varžovas į nuošalį atsidūrė. Padarėm 2 grubias klaidas, čia yra ne pirma lyga, kada tu gali daryti tokias klaidas ir tu išvengsi nemalonumų. Šiandien yra taip, kaip yra ir ką galiu pasakyti, nesam laimingi.